around every corner, and every ladder, just a slide back to the floor. You've opened every door, you've asked every question, praying that there must be something more. I pray to fall again, I pray to laugh, I pray to cry, scared to feel again, but let me in and let me try to pick you up again. Just trust me, if I could carry all the tears in the world, ačiū Julijai, ir jos numeris yra 08. Balsuokite trumpuoju numeriu 1667, skambučio ar žinutės kaina 1 litas, bet tai nesvarbu, nes Julija, jinai dainavo, man patiko, man labai gražiai jinai ir labai graži daina, ir pati Julija, nu žodžiu, viskas. Komisijai suteikiu žodį, Darius Užkuraitis pirmasis meta kardą. Gerai, bandau mesti tą kardą. Julija, kad pati puikiai dainuoji, mes tą visi žinome. Tačiau šiuo atveju, matyt, buvo tam tikros problemos, galbūt dar per dainą pati, per žalia. Kalbant apie pačią dainą, sakykime, ji, mano nuomonė, yra tipiškai, absoliučiai tipiškai eurovizinė. Ir šiuo atveju mums, Lietuvai, tai ko gero, tai nėra gerai, nes tokias dainas gali leisti savo dainuoti šalis, už kurias automatiškai balsuojama. Tiesiog balsuoja, ką ten padainuotum, vis tiek balsuoja. Mes turime kažko tai vis tiek, kažkokį kabliuką, kažko nustebinti, kažkaip kitaip. Tarkim, aš manau, kad prieš tai dainavęs Andrius Pajavis, jo daina galbūt labiau užkabintų tą eurovizinį žiūrovą negu šita, nes šita, kaip jau yra, pernelyg tokia tipiška eurovizinė. Žodžiu, iš esmės, pasirodymas nėra blogas, aš manau, kad būtų tikrai smagu tave matyti ir kitose etapuose. Manau, kad viskas galbūt patobulės, bet, sakau, daina vėl man kelia abejonės. Ir dėl to, kad ji pernelyg eurovizinė, kaip nebūtų paradoksalu. Na, bet turint tokį tipišką eurovizinį standartą, tada reikia iš tikrųjų tą kartelę labai aukštai iškėlus atlikimo, nes, pavyzdžiui, kai yra intonaciniai nelygumai, taip sakant, švelniai pasakius, tai jau tada šitoje situacijoje tu nieko negalėsi įtikinti ir pasakyti, kad, na, štai standartinė tokia, arba, sakysim, daina, kur yra, ir tada jau viskas, jau yra nelabai gerai.
Ar aš nežinau, ar jums taip netrodė? Taip, taip, žinoma, aš manau, Julija pasižiūrės įrašą, supras, apie ką mes kalbam. Iš to, ką čia girdėjom, tai kūrinio atlikimas dar reikalauja daug šlifavimo. Bet be abejo, Julija yra konkursinė atlikėja, už kurią nebūtų gėda. Ramūnai Zilny, ar tikrai nebūtų gėda? Žinai, čia kaip po Barako Obamos pirmųjų debatų su Mitt Romney, kai sakė, na, šiandien tiesiog buvo ne mano diena. Aš tikiu, kad šiandien buvo ne Julijos diena. Aš tikiu, kad 9 iš 10 kartų jis šitą dainą sudainuotų fantastiškai. Aš lygiai taip pat tikiu, kad nors ši daina, kaip ir buvo pasakyta, yra labai labai eurovizinė, mes dar nesame išsiuntę, ko gero, Lietuvos istorijoje labai eurovizinės dainos niekada į tą konkursą. Būtų galima pabandyti ir pamatyti, kaip mums pasiseks, kadangi mes ieškodami nuolat kažko labai labai unikalaus, nuo muziklinės dainos iki pokštų į kažko, kartais tiesiog na, net nepabandom pasižiūrėti, kaip mums seksis, jeigu mes nusiūsim pagal visus standartus parašytą dainą. Šita daina tikrai yra parašyta pagal visus Eurovizijos standartus. Julija, jūs atėjote šitą konkursą tikrai su labai gera starto pozicija. Visi žino, kad šiais metais jūs esate jau pasiekusi vieną pergalę, žiūrovai to nepamiršo. Natūraliai jie tikisi iš jūsų labai labai daug. Šiandien kažkas nutiko. Visi tai girdėjo. Gal mes nieko nesuprantam, bet pasižiūrėsit įrašą, kažkas tikrai nutiko. Aš tikiu, kad žiūrovų meilės gali pakakti, kad jūs tikrai žengtumėte į kitą etapą, nes visi žino, kad jūs esat puikiai vokalistė. Daina nėra bloga, bet turbūt reikia su šito kūriniu treniruotis. Nežinau, Dariau, ar sutinki? Be abejo, aš manau, kad ko gero Julija šią dainą ne taip seniai pradėjo dainuoti. Ar aš klystu? Ir seniai šią dainą. Julija net nekelia mikrofono prie lūpų, nes ji neketina atsakinėti. Julija, kas nutiko? Šis žvilgsnis rodo, kad tu aš parodysiu, kas nutiko. Bet tai ji parodys jūsų, mėly televizijos žiūrovai, peržiūrų metu, kai jūs galėsite pažiūrėti į visus šio vakaro dalyvius. Julija, prašau nežaibuoti ir pasakyti, ką nors šilto, nes iš tikrųjų žiūrovų balsai taip pat lemia, ne tik komisija sprendžia. 50% tik tai komisijos balsai lemia jūsų likimą. Labai ačiū už komentarus, visiems dėkoju. Pasirodymą, žinoma, pasižiūrėsime. Tikiuosi, kad tiem, kas girdėjo šitą dainą, ji patiko ir kad ji yra, kaip sakote, tipinė eurovizinė daina, tai tebūnie, kodėlgi ne, manau, kad jinai bus lengvai įsimenama ir galbūt didžioji dalis žmonių ją tiesiog niniuos. O visa kita, kaip sakoma, dirbti, dar kartą dirbti. Ačiū, Julija.